kai išvažiavau, reiškia, į Varšuvą, tai ten prasidėjo, iš tikrųjų atsidarė tos tikrosios durys į pasaulio galerijas, į tarptautinės parodas ir tarptautinius konkursus. Ir reiškia, kaip sako, kad į Lenkų plakatų mokyklą įnešiau poeziją. Jeigu jau yra toks teiginys, galbūt čia yra jau tiesa. Lenkijoje buvo beveik greitai atsirado tas karinis stovis, parduotuvėse beveik nieko nebuvo, stovėdavo eilėje, šiandien irgi sakiau, pasakau, stovėjo eilėje visą naktį, vieną naktį, kad gaut kilogramą mėsos su kortelėmis. Paišiau tokius piešinius, piešiau eilę žmonių laukiančių prie parduotuvės ir prie parduotuvės durų ateina keulė ir daro savižudybę, pati save nubeda. Ir čia mano vienas iš geriausių tokių piešinių, kurie buvo spausdinami politikos žurnale. Ir tas visas menas buvo toks savotiškas toks pasipriešinimas, tai kas darėsi, reiškia, kas čia buvo, laisvės troškimas. O bendrai mano žmonės sakydavo, tu daug čia nesišakok, bo čia rusai tai atvažiuos į lagaminą įdės ir išveš atgal. Čia nebuvo gazdinimas, čia buvo tikrovė, čia buvo tokia tikrovė, jeigu pasišakosi viskas. Sunkus laikai žmonės ryša, o geri laikai žmonės dalina.